Artėja, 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 vyksas. Bam. Opa. Oi, pirtis. Viskas, X5 ete. Dar nevažiuojam, bet jau toj važiuosim. Sveiki, bičiuliai. Sveiki, sveiki. Beklės liūtai. Šiandien išvažiuojam dar į vieną savo kelionę. Šiandien kačiukai, man atrodo, būsime bekelės. Iš viso bekelės, aš galvoju, kad molio mes turėtume. Na, molio. Atvažiavom į trasą, kur pasižiūrėjom video, Polocko, kur kiti. Pabrėž, kad prie Polocko esam. Pažiūrėjom video, kaip kiti automobiliai čia važiuoja, tai automobiliai už mus ženkliai didesni, aukštesni, rimtesni ir stringa. Tai va, įdomu, kaip su šitai seksis. Aš tai norėčiau dar atkreipti dėmesį, kad mes šiandien esame su botais jau pagaliau. Jau matot, kad nusiteikimas rimtesnis šiek tiek. Bet aš norėčiau atkreipti dėmesį į Zidoriaus Paukščio botų dizainą. Jis yra tikrai labai gražus, sveikinu. Nu, vis tiek pasipuošiu. Gerai, bičiuliai, jau kartu su mumis iš šios projektus juda Car Vertical, todėl, kai perkate Car Vertical ataskaitą, būtinai pasinaudokit mūsų nuolaidos kodų Gazas Dugnas. Man parašė vienas žmogus, koks jūsų nuolaidos kodas. Gazas Dugnas? Čia ta prasme. Man tai kažkaip nustau žmonės klausinėt, koks nuolaidos kodas, jau visi žino. Jau visi žino mintinai, todėl nepamirškite jo naudotis, kad mes galėtume nerti kuo toliau. Gerai, bičiuliai, šiandien mūsų laukia iššūkis ir dabar mes su Izidorium, kadangi jau pasiruošę rimtai, tai dabar viskas vyks taip. Turime trasą. Molinga, šlapia, kaip tik palijo, va dabar saulė išlindo, tai viskas gut. Tai šiandien tikslas yra ne kur nors įkristi ir strikt kuo greičiau, kad pasimurgdyt, o pabandyt kuo toliau nuvažiuot. Tai pirmas iššūkis dabar, kas važiuoja pirmas? Na. Tai dabar metam tuos. Viens, kaip čia, kada? Viens, du, trys. Viens, du, trys. Nu, aš laimėjau, tai dabar aš renkuosi. Ką renkiesi? Tai aš važiuoju pirmas. Ai, nori pirmas važiuoti? Aišku. Ko kelio man nepramoliai, tai aš važiuoju pirmas. Aš kaip tik galvoju, kad pirmam blogiau, tai gerai, tai reiškia paėjo. Gerai, aš važiuoju pirmas ir dabar mūsų užduotis tokia. Kas toliau nuvažiuos šitam klampiam kely ir kas pirmas sės? Kas nuvažiuoja toliau, tas laimi. Ką laimėsi? Prizą. Priza, įsteigia, kurį Izidorius Paukštis. Izidorius Paukščio botus laibėsim šiandien. Taigi, viskas, sėdu, važiuoju ir pažiūrėsiu, kiek man čia pavyks įveikti. Viskas, palaikyk mane, morališkai. Važiuok. Važiuoju. Varyk. Gerai pavariau. Jau vienoj vietoj, jau kaip susiskarsavau, galvojau, viską sėsiu. Galvojau, tikrai Izidorius iki čia da važiuos, tai man reik nuvažiuoti toliau. Pavyko. Važiuojam toliau. Pravažiuosi ar ne ten? Klausimas. Jau turi pareit. Na ką, pirmas tarpinis finišas pasiektas, porą vietų buvo, kur jau galvojau, viską sėsiu,
bet dabar mane aš jaučiu gelbėja tik tai padangos. Leidžiam dabar ne ką kitą, o Izidorių paukštį. Paulius davažiavo iki pirmo checkpointą, prisipažinsiu, kai pažiūrėjau, kaip suvažiuoju į šoną, tai kažkaip pasitikėjimo savimi ir Volvo liko nedaug, nes aš turiu įtarimo, kad taip toli, kaip jis nenuvažiuosiu. Nu, bet bandom. Aš iš pagreičio ėjau ir čia tiek tešla, aš stabdėjau, rankinį netraukiau, nu žiūriu, artėja X'as, bam. Bliavo, bet čia taip garuoja, gal neprakirtau radiatoriaus. Turėtų, ai, čia balkis, neįmanoma, kad būčiau, palauk, rėmas, nes aš tiesiai kaliau į tavo tą lanką. Nu, kur čia garuoja? Tai dzintas numeris, man žinai, kad radiatoriaus kokio nebūčiau prakirtęs, nes nors apačioj man tie rėmai, va čia žiūrėk tau, kapotas linko. Ne, čia yra ne antifrizo kvapas. Ne, nu, bet aš negalėjau čia radiatorių sulankstyti, nes aš ne į tą vietą trenkiau. Man apačia rėmas apsaugojo. Ne, viskas gerai. Bet net kapotas linko. Kur čia mašiną pastatėjai? Negalėjai normaliai mašinos pastatyti. Aš stojau, jinai nesustojo tiesiog. Aš stabdį įvynęs laikiau. Matau, kad reikia mušsiškės patraukti turbūt iš kelio. Nu, bet čia per tos tešlynus jau galvau, kad atsiesi, gerai, kad gerai įsibėgėjęs buvau. Ir gerai, kad priegi tas lankas yra, nes jau būčiau radiatorius visus palikęs į Pauliaus galą. Žiūrėk, kapotas linko mano. Tai aš nežinau dabar, tai čia deklaraciją pildyti reik. Pildom dabar deklaraciją. Tai susitarsim gal. Palauk. Ta prasme, jūs žiūrėkit, ta prasme, žmogus lenktynininkas turi pusę kilometrą sustabdyti ir sugeba atsimušti stovinčio automobilio galą. Klausyk, ta prasme, nereikia čia, kam čia pildyti tą deklaraciją, ar girdi?
Sutarsim gal kaip nors. Kas, niek čia, kur čia? Kas, ne, tai nieko nebuvo, viskas. Problemos išspręstos, jokių čia nebuvo iš tikrųjų problemų. Bet smagu važiuota, ne? Žinai, kas įsidariau, nustebino. Aš buvau tikras, kad aš tai aš čia nesulauksiu gale. Aš irgi buvau tikras, kad aš čia nedavažiuosiu. Bet, žinai, kas, žinai, Volvo geriau bėgėjęs negu X-as. Jinai lengvesnė. Lengvesnė. Matai, kas yra, jo. Volvo turi problemą, kad yra žemesnė, bet ji turi privalumą, kad jinai yra ženkliai lengvesnė už BMW. Ir man, pavyzdžiui, X-as žiauriai sunkiai įsibėga, o tavo jinai lengvai? Jo, jinai lengvai šoka, pagreitį pagauna lengvai. Pirmas mūsų ruožas yra įveiktas. Gerai, mes su Izidorium pasiekėm tarpinį finišą ir iš mūsų paskos atvažiavo du patruliai, kuriem čia kažkaip dar turbūt nėra iššūkis, ane? Sveikas, Mindaugai. Sveiki. Kaip pirmas ruožas? Labai geras, lengvas. Lengva. Sudėtinga. Mes jau beveik jau pasiekėm savo maksimumą, o patruliai dar nepasiekė. Pirmas dalykas, kas tai per technika? Kiek jinai ruošta? Jinai ruošta daug, aš matau, nes aš jau esu profesionalas beveik. Truputį lengvai paruošta, bekeliai. Ne, va čia yra lengvai, va čia yra lengvai, čia yra nelengvai. Jūs stipru, esat važiavę šitai trasai? Jo, esu, prieš daug metų. O čia dabar mums dar daug liko iki finišo dar? Jo, dar likę, tikrai geras gabalas. Geras gabalas. Čia labai trumpą atkarpą, kol kas įveikėm. Nesėkmingai. Taip, bet toliau, manau, bus įdomiau. Įdomiau dar, ne? Be abejo, manau, kad taip. Na, tai panašu, kad mes susidurim. Bet ne, dar nepasiduodam, važiuosim iki galo ir pažiūrėsim, kiek mums pavyks pasistumėti į priekį. O va, jeigu ką, turim du patrulius iš galo pastums mumis. Va, Izidorius į mane pastumė biškį, tai jeigu ką padės. Viskas, važiuojam toliau. Va, visi čia mes su botais, nes va, turime patrulį numeris 2. Tai yra Giedrius. Mano. Giedriu, dabar iš viso, kodėl visi bekeliai važiuoja su patruliais? Sąlyginai patikimas automobilis, modifikacijom lengvai pasiduoda ir šiaip ir dalių visko yra daug visokio tiuningo, visko, tai jau fantazijos modifikuoti, reikalas. Ne? Taip. Gerai, Giedriu, pirmą trasos dalį kažkaip mačiau sunkiai įveikiai. Tai pastringa, tuos ratus vos pasuka, jo. Rimtai? Būna. Aš pajokavau, čia buvo fokštas, aš nuotaikingai pajokavau. Kaip tau pirmoji atkarpa? Paprastai kažkaip jau čia. Jėzų, kokį tavo ratą. Esam kažkada ir giliau užvažiavę. Bet tai tokie ratai didžiuliai ir sakai, kad varikliai jau biškiai per didelė apkrova, ne? Standartiniam varikliui būtų taip. Čia kokia čia varikliai dabar turi? M57 iš BMW. 3,5 čia biturbo versija. Aha. Kažkiek modifikacijų dar į patį variklį yra įnešta, tai... Bet taip pat tavo padangos, pažiūrėk, kokios. Tai dabar jau šitam varikliui padangas jau sukti jau lengva. Jau lengva, ne? Taip, su šitą greičių dėčią, su visko perdavimas pasikeitęs. Čia pastavėjau traktorius, klausyk. Gerai, kaip turime du tokius užnugaryje patrulius, tai kažkaip dabar jau ne taip baisu važiuoti, nes vyrai tikrai išstums. Gerai, viskas. Keturiesi esam, keturi dalyviai įveikė pirmą atkarpą, tai judam toliau, pažiūrėsim, kas laukia toliau. Tai dabar čia pravedžiau susirinkimą dalyviam visiems tokį briefingą, kad stengtųsi nuo Izidoriaus laikytis atokiau, nes Izidorius čia į bulių kautynės atvažiavo. Ne, jeigu automobilis nestoja, tai reikia pasirink kokį kliūtį pigesnę priekį. Tai matai, dėl ko aš pirmas važiavau, nes aš žinau, kad tu nesustosi. No, tai va, ir sustabdėjai. Tai va. Ką dabar tu čia nori man paaiškinti, man profesionalui? Tau profesionalui važiuok ten. Ne, tai ten šakų yra. Ne, tai profesionalas. Bet tai čia tu pažiūrėk kokio čia. Nu šok žemyn, netingė. Šok žemyn. Dabar tu man siūlai čia važiuot, aš iš karto va čia įkrisiu į šitą balą. Tai tau reikia kažkaip dešiniau užsivesti. Nu kaip aš tau užsivesiu dešiniau, tu jokauji. Nežinau. Ką nori, iš vis ką nori tą daryti. Gerai, ką nori tą daryti. Dabar jau džiaugiuosi, kad Paulius laimėjo pirmas važiuot. Ne, tai dabar aš iš čia neišlipsiu, tai man tik belieka čia važiuoti šitą pelkę. Tai kas čia? O čia tai jau kaip ir... Ne, tai va čia, matau, reikia kažkokiu būdu reikia. Gal visi pavažiuojam, viskai atgal ir čia va užsuksimės, tai lygioj vietų bus. Va, žmonės patarė normaliai, Izidorius Vaukšys specialiai nori įviliot mane į pelkį.
Gerai, bandom. Nu ką, kaip aš jau taip sėdau netikėt, ai, ant dugno sėdžiu, ant dugno sėdžiu. Tai man reikia atgal važiuot. Ja, bet jisai matai, jisai sėdė, būtų ir jis kiek. Nejuda, ne? Viskas, nuo tarpinio finišo aš nuvažiavau kokį 50 metrų, baigėsi mano iššūkis, X'as yra per žemas, iššokau į provežas, kabu ant dugno ir viskas, be pagalbos, aš jau iš čia nepajudėsiu, arba reikia atsikasti, arba kabinti gervę. Gerai, kol kas aš stoju čia, bandau įsikastis ar kažką daryt. Taigi, ir dabar Izidorius Paukštys bando mane apvažiuoti, pažiūrėsim, ar jam pavyks įveikti šitą. Galės, aš... leidžia atsikas. Leidžia, žiūrėk, leidžia. Šiaip Izidorius Paukštys yra labai geros dušios, sakė, leidžia man atsikast. Prašau, Pauliu, geriausias bekelininko draugas. Aš turiu irklą. Aš net nežinau, nuo kurios čia vietos pradėt kast. Nežinau, kaip kastų naudoti. Visą trasę. Ne, iš kur čia atsikast? Priekį ar galą? Ne, va, tau va čia, va, priekį sėdi traversas. Atsimenkasi, ne filikasi. Oik, tu čia be šansų. Čia be šansų atsikast. Gerai, kaip supratau, Paulius jau yra finiše. Tai dabar man užduotis pavažiuot bent semą toliau negu jisai. Bandysiu kažkaip čia pro dešinę pusę jį apsukti ir bent kiek, jeigu priekis išlys, viskas, aš laimėjau. Ja. Dabar tau yra pagrindinis prašokti. Kaip iki čia išsimušti. Žinai, ką aš pastebėjau, ne. Tie visi varevai, jie labai baisiai atrodo iš šono, kai žiūri, kad įkrisi, bet automobilis vis tiek, kai iš inercijos eina, nu, jis vis tiek šokinėja ir kažkaip prašoki per tos griovius. Man tai baisokai. Svarbu, kad sukibimo būtų. Man tai baisokai kažkaip atrodo. Dėdė, gal galėtų šiek tiek timti? Aš žinok, važiuoju, tu va, turi kastuvą. Nu gerai. Va, sėkmės. Va ten medį matau, man gervės užteks. Man tai įdomiau, kur man čia toliau važiuot. Čia dabar iš tikrųjų, Zidoriau, aš tau padariau paslaugą, nes parodžiau, kaip važiuoti. Kabink virvę, ko tai nekabinė? Lauk, o tai virvė yra pas mane? Nu, čia ir pralaušiau gėdingai. Visiškai. Im kinetinę virvę. Visiškai lygioj vietoj. Važiuojam. Tai palauk, važiuojam, žinok, aš neaišku, dabar iš vietos pajudėsiu. Va, prasideda. Važiuok, Jėzau, nedūmink. Kažkaip ne kažką tu. Kam sustojai? Nes nenoriu ratų užsivelt čia bestovėdamas, nes aš nejudu į priekį tave, kai užsikabinė. Gali pasitrauk dabar. Ai, jau dabar pasitrauk? Aš noriu... Jau dabar, kai ištemtas, jau pasitrauk? Dabar galit pasitraukti. Nu. Atkabink mane. Gerai, X'as ištrauktas, Volvo dabar įdomu, iš vietos pajudės, tai bandau važiuot kažkur tolin. Nieko nematau, kas ten vyksta, važiuoju, kol sustosiu. Įtariu, kad sustosiu greitai.
Palauk, kur skubėt, trauk mane. Dabar trauk mane. Tai kas pirmas? Tai jau viskas, jau dabar vėl. Ne viskas, broli, ne viskas. Pos faktum jau. Vyrai, valiutai. Va, matote, aplaudisventai. Važiuojam, važiuojam, Zidriu. Kabinu gervę tavęs, manau. Ne gervę, tai jau kam tau tą gervę šniūrą? Nori su šniūrą? Važiuok, kad gal aš tai išstumsiu. Ne, pastumsiu. Pastumsiu. Aš sėdžiu ant traverso priekį. A, ne, ne, pastumsiu. Važiuoj, priekis visas kabas. Kai, ką aš važiavau? Gerai, nors tiesiškai linksmiau. Nes taip... Stop. Važiuok atgal. Tu nepavažiuoji. Tai dar visai mano visas traversas kabo. Nu tai kabink gervę, davai. O, gerai, turbą duminai. Padariau pirmą klaidą, kad važiavau pirmas. Jo. Ir... Nežinai, kas yra, kai važiuoji paskui, tu matai kelią, o čia kaip per žolės, tu net nematai, kur čia provežos, kur kas. Ir antras dalykas, dabar už mūsų nugaros stovi du patruliai ir matom, kaip vyrai gudriai padarė, pažiūrėk. Taip, bet jie mato, kur važiuoti. Ne, tai aš tai sakau, mokinėsi, kai matai, žinai, važiuot. Niekada nevažiuok pirmas. Bet aš galvojau, čia laimėsiu, kad aš čia išlošiu ir važiuosiu neišmaltų keliu. Ir va, ką, viskas, įsitempėm, judam toliau. Įdomu, kur. O tai kaip kur čia? Reikia, aš manau, eit apsižiūrėti, kur važiuoti. Važiuojam ir viskas, važiuojam. Nu gerai, važiuok. Bet aš tas jau nebetim. Kodėl? Šiaip. Iš principo. Gaila padangų. Įdomu, kur čia geriau važiuoti. Čia tai jau patekau, o čia tai va jau pasėdau. Opa! Kur jis įdarius? Galėtum? Ne! Įdariau, galėtum ištemti? Ne, aš manau, kad ne. Jeigu gali, timtelk iš galo. Ištemsi ar ne? Ai, būčiau čia važiavęs. Viskas, davai važiuok, tu pirmas. Kodėl aš pirmas? Gerai, stok, stok. O kam tu važiuoji taip arti? Jau beveik, jau nedaug trūksta.
Nu, atrodo gut. Tikliu gal laikyti. O kodėl čia dabar pas tai taip garuoja? Nepanašu, kad vandens gavo. Ai, užkaito, užkaito. Oi, pirtis. O kiek rodo temperatūra? Užkaito, užkaito. Maksimum? Nu, blemba, jau daug užkaito. Jau dar, bet jis kaip. Šantyriaus kaip daryti? Jo. Kokia temperatūra? Didelė. Aš siūlau, žinai ką, suktis ir važiuoti iš čia. O, vaikyti! Ko tu reikia? Nesisuka ventiliatorius. Nuvažiavau. Aš turiu viltį įveikti šitą maršrutą. Bleva, bet nedaug trūko, šiaip tai dar porą metrų būčiau iššokęs. Tu va čia atsimuši į kampą. Ne, man kaista variklį, žinok, aš nebegaliu daugiau važiuoti. A, super. Viskas, X5 te. Iš kartų užkaista variklis. Tai praputė kažką arba antifrizą išputė. Tegu atviesto dabar. Dabar reik sugalvot, kaip atgal išvažiuot. Na, čia viskas verda pas tu. Nu, bet žiūrėk, nieks nešlapia, tai niekur nepramušė. Bet tai kodėl? Kodėl jis taip greit užverda, aš nesuprantu čia. Arba antifrizo nėra. Bet tai, kad jis niekur neišbėgęs. O tai? Nes lėgi sistemoje tai spūdingas. Čia pietų pertrauka. Atsargiai zidariu, kad nešautų. Taigi situacija tokia, kad radom, kad yra skilęs X-o radiatorius, pakilus lėgių išvaro antifrizą, todėl sukamės atgal, Izidorius irgi suksis atgal, su patrulių pagalba pasieksim vėl pagrindinį kelią ir po to žiūrėsim, ką daryti. Tai va, patrulius atvažiavo gelbėti. Tai gal tu taip greit nevažiuok? Ne, ne. Senarius jas pradėjom. Bet čia tas kelias pramaltas dabar jau. Žiūrėkai, tau ratas šitas. A, lūžo, žiūrėk. A, ne? Lūžo koks amortikas arba kažkas jaučiu. X'as baigė savo gyvenimą. Pagaliau pasiekėm žvyrkelį, nuo kurio pradėjom. Paliekam X'ą ilsėtis. Ir dabar jau važiuosim su normalia technika ir pažiūrėsime, kaip važiuoja normalus visureigiai.
Nu va, dabar jau ramu. Paliekam miksą mirti. Ir dabar pažiūrėsim, kaip važiuoja normalūs tankai. Geras. Išlupo kablį. Ne, išsisuko kablys. Išsriegė, išlupo. Aš galiu kitoj pusėj. Ne, tai įdomu, ką išlupo. Ar iš ten, ar iš... Ne, tai bet žinai, kas geriausia. Visą laiką su virvė atleista važiavau. Dar su jinai važiavau visą laiką mašiną. Va šitą vienintelę vietą. Vienintelę ir išlupo. Kažkas nukritė. Ja, kažkas nulūžė. Gerai, viskas. Lavonus partempėm į žvirkelį, viskas dabar jau man prasideda jau dabar geroji dienos dalis. Dabar viskas, pažiūrėsime, kaip turi važiuoti tikra bekelės technika. Nu, bet čia yra rimti ruošti visų reigiai, čia nėra gamykliniai patruliai. Paklausiai, kokie varikliai čia pas jos? Paklausiau, viskas, ta prasme, aš nenoriu viskas daugiau kalbėti apie jokią bekelę. Šis žodis... Matau, dingo motivacija tavo, ne? Žodis BMW X5 ir Volvo, ten nesimnu tavo, ten V90 ir bekelė čia iš viso ne... Iš viso nedėra, viskas, ant kelio nutempiam, tegul būna, viskas. Palikom, jeigu spėsit, pasimtai raktį spinelį. Jo, ir dabar viskas, persėsim pas vyrus, kiek mes čia įveikėm? 20%. 400 metrų kokius nuvažiavom, nu tai va, jeigu 3 kilometrai. Tai 400 metrų yra? 2 kilometrai, nu pažiūrėsim, nesvarbu, nuvažiavom 400 metrų ir baigėsi mūsų karjerą. Ir dabar jau sėdėm pas vyrus ir pabandysim įveikti likusią trasos dalį. Nes čia mes, ta prasme, nevažiavome, čia kažką, aš nežinau, kažkas labai gerai parašėm komentarą mums, kai ruoniai, žinotam pilvo, kur va, su šniūrais prisirišė ir tempėm pilvo. Tai va, mes taip šiandien atrodėm, o dabar sėdėm į patrulius ir bandom įveikti likusį kelio ruožą. Važiuojam. We'll be right back.
Gerai, bičiuliai, viskas. Įveikėm trasą ir tiksliau įveikė patruliai trasą, nes mums tai šiandien net toli gražu. Dabar turbūt supratom, kas yra bekelė ir kas esame mes. Tai va, va, žiūrėkit, su žolė, va kaip. Man patinka, pavyzdžiui, bekelės visokie patarimai. Ir tarkim, stiklas toks, aišku, pasiruošę bekeliai be langų skyšių atvažiavom, tai čia vienas dalykas, bet kaip panaudoti įvairius daiktus gamtoje. Taigi, žolė tinka langam nuvalyti. Balos vanduo tinka langų skysčiui. Žodžiu, va, kaip reikia verstis tuo, ką turim. Oi, dar čia mums mokytis ir mokytis, broli. O tu grįši su iksu? Nežinau, pažiūrėsim. Anksti dar spręst. Gerai, baigėsi šiandienos mūsų iššūkis. Ir šiandien supratom, kas yra bekelė. Ir supratom, kad bekeliai kol kas šitos mašinos, ir ne kol kas, o turbūt niekada nebus. Nes pamatėm, kaip važiuoja tikra bekelės technika. O mes čia ką darom, tai yra... Bet smagu, man tai tie patruliai paliko įspūdį labai. Patruliai tai paliko, kaip to paliko mūsų liūtai. Tai aš tai kažkaip tai pritikėjus. Ar jūs, kaip jums šono vaizdas? Gerai. Gerai. Optimizmo netrūko. Ne, nu reikia iš kažko pasijuokti, ne? Taip. Magu pasijuokti, aišku. Bet visai nemažai nuvažiavot. Gėdingai. Na, čia kaip. Iš kurios pasit pažiūrėsit. Labai diplomatiškai pasitaikė šiandien mūsų gelbėtojai. Jo, kai sėdėjom ten strigę, tai taip gražiai nekalbėjo. Patiekai rodė pirštais, kai sėdė buvo. Juokiasi, šaiposi. Šaipėsi į kamerą, tai čia draugai tokie šiaip. Čia nieko neblogai nuvažiavot, gerai čia sekės. Kiek čia nuvažiavom? Čia net matytumės. Ne, mes nuvažiavom kokį penktadalį. Bet jeigu taip iš tikrųjų, sunkiausia dalį čia papuolim. Specialiai pasakėt, ne iš tos pusės važiuot. Būtume važiavę iš anos pusės. Būtume šiek tiek toliau nuvažiavę. Bet tada žinai, kaip reikėtų įsikrapštyti tada. Neįsivaizduoju. O tada tai viskas. Tai tu džiaugiasi, kad su tavim patruliai važiavo. Aš džiaugiuosi. Čia grupė patruliai. O žiūrėkit. Ne. Grupė. Gerai, viskas ačiū Mindaugui ir Giedriui ir jų patruliam, nes šiandien mes būtume, nežinau, ta prasme. Jau būtume, bet iš tikrųjų anksčiau būtume baigę dieną. Būtume tiesiog anksčiau baigę. Gerai, o mes grįžtume su naujienom, kadangi aš savo bekelės karjerą panašu, kad baigiu. Man tai smagu buvo. Ne, man nesmagu. Man tai keista, kad tu tikėjus, kad čia kažkaip kitai bus. Aš tai tikėjus, kad net tiek nenuvažiuosiu. Aš dabar supratau, kad yra smagu važiuoti tokioj bekeliai su mašinom, kurios yra tam paskirtos. Bet per lengva. Kur per lengva? Bet smagu, bet tu važiuoji, tu užtikrintas, čia važiuoji. Žodžiu, ta prasme, kaip bet kur tau iššūkiai bus? Nu, važiuos ir pravažiuos. Čia iššūkis tampytis visą dieną. Nu, tai tu nesitampyk visą dieną, tu važiuok. Gerai, bet mes netrukus grįšime su naujienom. Dar šiek tiek susilaikykime, kol žinosime tikrai ir pranešime jums. Ir primenam, kad kai perkate Car Vertical ataskaitą, mūsų nuolaidos kodas yra gazas dugnas. Taip, pasinaudokit nuolaidos kodu, gaukit nuolaidą, 20% nuolaidą. Ir šitai prisidėsit prie mūsų kuriamo turinio ir matysit, kas čia bus toliau. Žiūrėsite, kas čia bus toliau. O šiandien sakome ačiū, kad buvote ir iki kitų kartų. Iki.